Sveiki visi, malonu, kad prisijungėte. Noriu Jūs pakviesti toliau keliauti per Vilniaus mikrorajonus ir lyginti kainas, kurios buvo prieš 4 metus ir kurias mes turime šiandien. Pradžiai noriu priminti, kad praeitoj vlogo dalyje mes kalbėjome apie tokį mikrorajoną kaip Santariškės. Tai tiem, kas seka, matomai jau matėte ir žinote, kokie buvo kainų skirtumai. Tiem, kas nematė, šio video aprašyme rasite nuorodą, tai tad raginu pasižiūrėti. Na, o šiandien noriu Jūs pakviesti pasivaikščioti šalia esantį rajoną, tai yra į Baltupius. Tad nieko nelaukime ir pradėkime lyginti kainas. Žinoma, noriu pabrėžti, kad tiem, kam svarbi yra detali informacija apie Baltupius, apie privalumus, trūkumus, lokacinę vietą, apie aplinką, apie gamtą ir siūlomą nekilnojamąjį turtą, tai raginu pasižiūrėti mūsų pirmąjį video, kuris buvo filmuotas prieš 4 metus. Jo nuorodą lygiai taip pat rasite šio video aprašyme. Na, o dabar perinam prie kainų prieš 4 metus ir ką turime dabar. Standartiškai noriu pradėti nuo senos statybos, kurios Baltupiuose yra pagrindinė dalis, tai yra gausiausias pasirinkimas. Taigi prieš 4 metus žmonės galėjo įsigyti neremontuotinus objektus nuo 900 € už kvadratinį metrą, tai čia kalbam apie 1, 2, 3 kambarių ir maksimaliai kainos kildavo iki 1500 € už kvadratinį metrą, čia jau už pilnai suremontuotus objektus. Suprantama, per tą laikotarpį situacija pasikeitė ir šiai dienai mes startuojame nuo maždaug 1600–1800 € už kvadratinį metrą, čia yra remontuotiniai objektai, priklausomai žinoma nuo jo ploto, ir kainos gali kilti maždaug maksimaliai iki 2400 € už kvadratinį metrą, čia jau mažesnės kvadratūros objektus, bet vidurkis maždaug gaunasi apie 2200 € už kvadratinį metrą senos statybos objektų namuose. Apynaujės statybos pasirinkimas, kaip ir prieš 4 metus, liko toks pat. Taip, jos tikrai nepagausėjo. Patys Baltupiai nėra didžiulis mikrorajonas, tad ir namų kiekis tos apynaujės statybos, kurie buvo statyti maždaug nuo 2004–2006 metų į 2014 liko toks pat. Kainos prieš 4 metus šitam segmente prasidėdavo maždaug nuo 1500 € už kvadratą, tai suprantama už remonto reikalaujančius objektus, ir maksimaliai kildavo maždaug iki 2200 € už kvadratą, tai čia jau kalbu apie pilnai paruoštus ir suremontuotus objektus. Vėlgi, kaip ir senos, taip ir apynaujos, per 4 metus kainos paaugo. Šiai dienai jos maždaug prasideda nuo 2400 € už kvadratinį metrą, tai čia jau remonto reikalaujantis objektai, ir maksimaliai kyla maždaug iki 3400 € už kvadratinį metrą, tai čia labai jau liečia mažesnės kvadratos objektus, o vidurkis maždaug gaunasi apie 3200 € už kvadratinį metrą. Paskutinis mūsų liečiamas segmentas statybos tai yra naujausia statyba. Ir čia yra tikrai gerų naujienų, kadangi jos atsirado daugiau, tai yra buvo objektų pastatytų daugiau, negu mes turėjome prieš 4 metus. Tai kas liečia kainas? Prieš 4 metus dalinė apdaila maždaug prasidėdavo nuo 2000 € už kvadratinį metrą ir maksimaliai kildavo jau už paruoštus perpardavimų arba mažai pagyventus objektus iki maždaug 2600–2800 € už kvadratinį metrą. Šiai dienai šviežiai pastatyti objektai dalinės apdailos Baltupiuose kainuoja maždaug nuo 2600 € už kvadratinį metrą, maždaug vidurkis apie 1700 € už kvadratinį metrą, kad yra mažesnio ploto objektai, ir maksimaliai kyla jau už pilnai paruoštus su baldais įrengtus, su būtinė technika iki 3600–3800 € už kvadratinį metrą. Šiai dienai mes esame apkeliavę 5 Vilniaus mikrorajonus, kur mes lyginam kainas, kurios buvo prieš 4 metus ir kurios yra dabar. Baltupiai lygiai taip pat nėra išimtis tam visai tendencijai, kad kainos auga. Ir tikrai yra aiškus skirtumas, ką mes turėjome tada ir ką mes turime dabar. Taigi, ačiū Jums labai už dėmesį, dėkui, kad mus sekate. Detalesnį informaciją Jūs galite rasti rusakas.lt, Facebook'e arba Instagram'e. Kviečiu Jūs sekti mus ir toliau ir neužilgo kalbėsime apie gretimą rajoną Jeruzalę. Iki!